mes bendravom su žmonėm, mes buvome ten, kur turi būti kandidatai ir politikai, gatvėse, organizacijose, diskusijose, bendruomenėse, visur, nesvarbu, nuo Šilutės iki Pašilaičių, kaip šiandien kažkaip man pasisako, tai yra mūsų visų pergalė. Žinokite, rezultatas bus daug geresnis, Vilnius dar juk neplaukia, turėsime tikriausiai daugiau mandatų. Antrame ture mūsų laukia sunkus darbas, aš iš karto noriu pasakyti, kad šitas vakarėlis yra tik tai tarpinis vakarėlis, mūsų laukia sunkus darbas ir aš noriu paprašyti visų skirti savo jėgas, taip kaip jūs skyrėte savo jėgas pirmam turui, padėti tiem žmonėm, kurie bus antruose turuose. Kas savo norystės pagrindais, kas finansais, mums yra labai svarbu ir aukos nuo 12 eurų, kiek jūs galite skirti, tai yra labai svarbu. Kaip aš matau šią naktį, man atrodo, tai yra pažadas Lietuvai, tos pozityvios politikos, optimistinės politikos, ne draudimų, ne baudimų, ne gazinimo, o žiūrėjimo į priekį, drąsos, tiesos sakymo, nepamiršimo nei vieno, nepalikimo nei vieno paraštėje. Žmonės, kurie valdė Lietuvą šiuos 4 metus, galvoja, kad Lietuva yra uždara, konservatyvi, baimės valdoma visuomenė, bet iš tikrųjų Lietuva jau yra visai kitokia, yra mačiusi pasaulio, skaičiusi knygų, išsilavinusi. Ir aš tikiuosi, kad rezultatai dar labiau pagrįstai. Ačiū labai! Padarė viską, ką galėjo. Aš džiaugiuosi kiekvieno iš jūsų, kiekvieno indėlio ir linkiu mums visiems netapti tais politikais, kurie atitrūksta nuo realybės. Tai yra mano ir tokia baimė šiek tiek ir palinkėjimas mums visiems į ateitį, nesukabinėtėti, nenomenklatūrėti ir nepamiršti tų žmonių, kurie mus išrinko šiandien. Į šitą dieną mes ėjome sunkiai. Tai buvo patys sunkiausi momentai, tai buvo pats sunkiausias kelias, dabar bus lengviau. Ir ačiū visiems kiekvienam, kurie padėjote tada, kada šitos pagalbos mums ir man asmeniškai labiausiai reikėjo. Dabar daug kas sveikins ir tai bus smagu, bet ačiū tiems, kurie buvote nuo pradžių iki dabar. Ačiū jums labai!
tie pažadai, kuriuos mes davėme, tos programinės idėjos, kad jos būtų įgyvendintos. Ne, buvo tikėta. Nes atvažiavau du kartus Lietuvą, matėm nuotaikas, jaučiam nuotaikas Vilniuje, jaučiam nuotaikas visur. Ir manėme, kad bus viskas gerai. Ar galima sakyti, kad dabar esate stipriausia liberali jėga Lietuvoje? Na, jeigu nemeluoja reitingai, kurie plaukia iš VRK, tai taip ir yra ir manau, kad taip bus. Kokia tai nesakyti? Na, tai svarbiausia dabar yra antras turas, kad mūsų kandidatai, kurie yra antrose turuose, pateks į juos, kad jiems pavyktų užsitarnauti tą pasitikėjimą. Čia yra tik taip pusė kelio ir iš tiesų noriu paprašyti žmonių, tai tik, kurie už mus balsavo. Antrose turose draugus pakviesti, tai labai svarbu. Kaip manote, kokia yra jūsų segmentas apie jūsų partiją? Na, darbas tikriausiai, bendravimas su žmonėmis, buvimas tarp žmonių ne kabinetuose, o gatvėse. Ir manau, kad žmonės taip pat patikėjo pozityvios politikos idėją, kad negąsdinant, nebaudžiant ir draudžiant, bet pozityviai kalbant apie ateitį, apie švietimą, mes turime, na, taip žiūrėti į politiką. Ir aš manau, kad žmonės tuo patikėjo. Ir labai džiaugiuosi dėl to. Ačiū Jums. Pabandom pakalbinti čia susirinkusius žmonės, kuriuos irgi yra užplūdusi puikia nuotaika. Sveiki, galima trumpai? Kokios emocijos, sakykit, kokios emocijos? Puikios emocijos. Ar tikėto buvo? Aš tikiuosi, kad bus dar daugiau, pora procentų. O kiek tas daugiau? 10-15. Klausiau pirmininkas, ar dabar jaučiatės stipriausia liberali jėga Lietuvoje? Žinoma. Ko trūksta iki pilnos laimės, tai jau viskas yra padaryta? Trūksta daugiau šitų rezultatų geresnių. Gražiai švenčiat? Taip. Ačiū. Ačiū. Galima trumpai, kokios jūsų emocijos? Partija taip išovė viršų, sako, buvo ir apžvalgininkai netikėta. Jums buvo tikėta, kad partija peržengs 5 procentų ribą ir dar kels į viršų? Matot, mūsų politikai mus bando įtikinti, kad mūsų visuomenė yra labai uždara ir konservatyvi. Ir Laisvės partija buvo vienintelė jėga, kuri pasakė, palaukit, pažiūrėkim, kaip yra iš tiesų. Ir man šiandien yra fantastiškai smagu matyti tuos rezultatus, nes mūsų visuomenė iš tikrųjų yra pažengusi žymiai labiau priekį negu mūsų politikai. Tai aš labai tikiuosi, kad mūsų frakcija Seime, kurią jau panašu, kad mes turėsim, iš tikrųjų taps tuo balsu, kuris pasakys, kad uždegs mus mulkinti. Nebesakykit, kad mes esam seksistai, rasistai ir homofobai. Pradedam kalbėtis apie problemas ir jas spręsti ne po 20 metų. Pradedam jas spręsti dabar. Kas dabar pasikeis? Koks pokytis šalyje, visuomenėje? Tai aš galiu galbūt pasakyti apie save, dar nežinau, ar iš tiesų būsiu Seimo nariu, bet jeigu man pavyks, tai yra ne apie mano asmenį, ne apie mane Tomą, bet tai yra pirmą kartą politiškas LGBT žmogus visuomenės, ne kažkieno kito balsais bus išrinktas į mūsų šalies širdį, į parlamentą. Ir mano buvimas ten labai paaiškiai parodys visiems tiems politikams, tokiems kaip Petras Gražulis, kuris mulkino mūsų visuomenę 30 metų. Pakaks. Mes esam ir norim gyventi raikiai, draugiškai, norim būti vairūs ir spalvingi. Tai tą žinutę Laisvės partijai Seimą tikrai atneš. Tomai, kaip manote, kodėl to nepavyko padaryti per kelias, per kelias kandidatūras? Todėl, kad nebuvo tų politikų, kurie labai principingai sakytų, tai yra klausimas, kurį privalom spręsti. Ir aš to, aišku, labai priklausys daug nuo politinės konjunktūros, nuo koalicijos partnerių, bet aš labai tikiuosi, kad mūsų principinė pozicija, Laisvės partijos principinė pozicija, kad visi žmonės gali gyventi Lietuvoje, taps mūsų vertybinės politikos pagrindu, ne tik mūsų partijos, bet ir viso šalies parlamento. Man dar pakalbinti keletą žmonių, kurie čia yra susirinkę būtent iš štabą ir dega puikia nuotaika. Baisus dalykai vyksta. Monika, galima jūs trumpai? Nes dabar tiesioginėme etrije esame Lietuvos ryto žinios ir Lietuvos ryto portalas. Sakykite, kokios jūsų yra emocijos, sako, kad jūsų reitingai šauna į viršų ir jums neblogai sekasi apylinkėje? Na, tai emocijos be abejo geros, bet reikia pasakyti, kad to ir tikėjomės. Nenustebino? Nenustebino. Tikrai tikėjomės to. Čia jau galutinis jūsų tikslas, sakykime, ar tikitės dar daugiau mandatų? Aš manau, kad kai ateis Vilniaus rezultatai, mes turėsime tikrai geresnius rezultatus. Ačiū.
Taigi, ačiū žiūrėjusiems, likite su naujienų portalu L Rytas. Visos naujienos L Rytas portale apie rinkimus, apie viską. Žiūrėkite. Ačiū.